Vykstant plataus masto Rusijos invazijai į Ukrainą, Kremlius vis skleidžia žinią, kad Rusijos pergalė yra neišvengiama ir kad vakarų karinės pagalbos tiekimas Ukrainai gali tik atitolinti šią baigtį. Франция, Германия, Польша и Прибалтика отчитались об увеличении военных бюджетов. В некоторых странах расходы на армию выросли вдвое. Rusija susidūrė su intensyviu ir veiksmingu Ukrainos ginkluotųjų pajėgų pasipriešinimu. Kadangi Ukraina stengiasi kuo greičiau atkurti savo nuostolius, ji turi realią galimybę tai padaryti, jei tik vakarų partneriai tinkamu laiku atsiųs reikiamą pagalbą. Ukraina kaip suvereni valstybė turi teisę ginti savo teritoriją ir gauti karinę pagalbą iš savo sąjungininkų. Atsakomybę už neteisėtą Rusijos invaziją perkeldami vakarų vyriausybėms, propagandistai siekia NATO ir vakarų sąjungininkus pavaizduoti kaip karo dalyvius. Priešingai, atsakomybė už konfliktą negali būti priskirta niekam kitam, tik į Ukrainą įsiveržusioms Putino pajėgoms.